lėšų. Tuose raštuose buvo minima, kad šio sporto kompleksu galės naudotis ir bendruomenės, kad plačiajame privalo vykdytojas prisiėmė įsipareigojimus, tai yra susijusi su projekto veikla, išlaikyti bent jau 5 metus ir draudimai ir visą kitą. Tai mes perdodame visą paketą mokyklai su finansinė visą naštą, ar tiesiog tik tai disponuoti šito turtų, o visą finansinę naštą, kaip ir buvo iki šiol, prisiėma savivaldybė ir bendruomenė ar galės naudoti. Gerbiamas tarybos nariai, man iš tikrųjų, žinot, jau nebejuokinga. Jūs lygiai tą patį klausimą. Aš suprantu, kad įjungtos kameros ir jūs dėmesio jau esate ištroškęs tarybos narys. Komitete jums buvo atsakyta labai aiškiai šitą klausimą. Jūs lygiai taip pat sunkiai formulavot klausimą. Tai jūs pasikartokite, prašau, į kameras pakartoti. Gerbiama vedėja į tarybos nario paklausimą. Aš galiu atsakyti, kad pagal finansavimo sutartį, jeigu yra privalomas 5 metus po projekto gyvenimo turto draudimas, šį draudimą draudžia ir draugs perdavusias ir turtą Aikštynas savivaldybė. Ir tikrai ir mokykla šį dieną yra užtikrinti galimybę naudotis bendruomenei, taip pat bus užtikrinti ir perdavusi šį Aikštyną. Dėkui, vedėjai, prašau. Labai nepagarba didelė tarybos nariams nėra, kad įžeidinėjate, mes visi esame vienodai rinkti rinkėjų ir neturite teisės mane čia įžeidinėti, o pasikartoju vien tik dėl to, kad yra dauguma sprendimų, vienaip sakoma, kitaip daroma. Tai yra melo pinklis didelis. Pasikartoju vien tik dėl to, kad melas neturėtų didelių ausų. Gerbiamam tarybos nariui norėčiau atsakyti, kad komiteto posėdžiai yra visi protokoluojami ir ten į vedėjos atsakymą, kuris jums buvo atsakyta taip pat ir tai yra užprotokoluota. Ir kažkokį keitimą negali būti, nes tai visi žodžiai atsigula į dokumentą. Atsiprašau, jeigu jūs įžeidžiu, aš nepagalvojau, kad jūs... Aš prašyčiau tikrai laikytis reglamento, bet kuris tarybos narys gali klausti, tuo labiau, kad kai pareini namo po komiteto posėdžio, atsidarai savo paštą ir randi pakoreguotą tarybos sprendimą. Šiuo atveju yra, aš anksčiau šiandien žiūrėjau, yra koreguoti šitie. Kas ten yra koreguoti, aš nesutikrinau šitų, tikrai, ryte aš vairą žiūrėjau. Gerbiamas tarybos nariai, tai tad mūsų prašymas, tai čia labai kažkas buvo koreguota, tai būkit geras, informuokit vedėją, kas buvo koreguota. Jeigu vyksta bet kokios korekcijos, jos vyksta komiteto posėdžių metu arba tarybos posėdžių metu, tarybos nariai apie tai informuojami. Tai gerbiami tarybos nariai, neklaidinkit ir savo kolegų. Siūlau balsuoti už šį sprendimą, kas už. Aš galiu nebalsuoti. Prašau, tarybos nariai, jūs iš karto turėjote tą pasakyti, prašau nusišalinti, tai išeiti iš salės. Mes turime už tai balsuoti. Gerbiami tarybos nariai, pirmiausias yra siūlymas, kas už tai, kad pirmininkas komunikatas nusišalins nuo šios sprendimų. Kas susilaikė? Kas prieš? 2 susilaikė? 17 už. Gerai, tarybos narys nusišalinęs ir už sprendimą 14. Kas už? Kas prieš? Kas susilaikė? Nėra sprendimas priimtas vienbalsiai, 18 už, prašau. Tarybos narys grįžta į tarybos